Delfi televizija sveikina visus krepšinio sirgalius, kurie šį vakarą esate su mumis. Po pirmadienio darbų galite lengvai atsikvėpti ir porą valandų. Patyrusių krepšininkų praėjusiame sezone dar žaidęs čia šioje ekipoje, o čia jau šeimininko atsakymas. Į komandą sugrįžęs Tomas Vary. Taip pat liko nepaminėtas 13 numerį pažymėtais marškinėliais vilkintis Nojus Pankratjevas. Darių tarvidai. Atakos krašto netaikliai. Pankratjevas. Danielis Anigo! Antroji šėlės. Pieno žvaigždžių nesėkminga ataka. Darvidas palei galą įveikia kamuolio taikliai. Lekūnas dabar negalvodamas. Antras jo tritaškį. Pasiverš dabar jau yra sunkiau. Sigmars Raimo. Maniga. Kiaurai iki galo. Dar ir pataiko. Čia Henė Maniga. 3 minutės net po 17,5 taško ir atkovodavo po 7, po 10. Kontratakos Jonovos ekipa. Dar Vydas Laisvas pataiko iš toli. Sauskas ant parketo. Amigo Stepautė pralaimi greičiu, o čia gražiausias Nojus Pankratjevo. Paskutinė antro kėlinio minutė Lekūnas. Va taip, Tomas Lekūnas nuo vieno krepšio iki kito. Tikėjimas savimi. Delininkaitis prašo pražangos, jos nėra. Laurynas Balkūnas iš eigos. Irgi meta. Yra greitesnis už Laimoną Kisėlių, kaip drąsiai Laurynas Balkūnas įveikia. Mekstukas prie tritaškio, prarastas kamuolys. Maniga, Tomas Lekūnas šiek tiek pritrūko šų. Maniga, 2 prieš 2, Petrilevičius, Andrėja. Gynyboje žaidžia Sybet. Galima būtų pasiginti kiečiau. Geras perdavimas iš Eilutės. Darius. Kito varianto tiesiog neturi Sybet. Maniga. Lekūnas su įkirtimu, pavyzdinė Pieno žvaigždė. Prie Žalalį. Dar atsikrato kamulio, reikia mest. Svenslova spėja. Redas. Daugiau 3 taškų per rungtynes nebuvo pelnęs. Gedraitis, pasižiūrėkime vėl. Vėl vienas iki galo ir dar vienas Karalio 2 taškis. Labutis. Puikiai, va čia yra jau Jonovas. Lekūnas laisvas iš toli, pataiko Tomas Lekūnas. Šiuose rungtynėse pasvaliečiai galės padėti tašką. Blokuoja Indri Šiūnas varžovo metimą, tačiau Žalalis reikiamas. Prameta iš toli, 91-76. Pasvalio Pieno žvaigždės nepaliko vilčių Karalius Mindaugo taurės turnyre.